šiandien atvyksta į Uteną absoliutus turnyro lentelės outsideriai, tai yra Šiaulių krepšininkai. Mes jam tik ką prieš porą dienų sukako 34 metai, tai yra sausio 12 Liukeno Juventus treneriai, bet Liukenas irgi į tai reagavo ir leido savo Petersono reidas, lieka prieš Galdiką, Koreniuko kometimas taiklus. Vytautas Šulskis į krepšį, čia grąžinamas kamuolys atgal ir du taškai. Pavadės Liukenas taip trumpai ir aiškiai, tiesiog praskydome ir neturėjome jokių šansų. O čia Bestas krauna kamuolį iš viršaus. Šiauliai gali naudoti į... O, įdėjimas iš viršaus dar kartą. Dabar jau kitame krašte. Šulskis. Vėl ištarpytas Šiaulių gynyba. Diksas iš toli netaikliai. O čia Aaronas Bestas. Rizikuoja, bando kamuolį perimti. Žengdamas į priekį. Pražanga prieš Lekūną. Čia Kukantis rodo, kad nieko nedarau. O perima kamuolį Šiauliai. Ekodas lieka nuošalėje nuo futbolo terminais kalbant. Ir vis dėlto Donatas Sabeckis. O Vasilius pataiko iš tolis. Komanda skiria tik du taškai. Martynas Echodas. Antrojo kelnio finišo. Džemaras Diksas iš trijų taškų zonos. Galėjo išvesti savo komandą į priekį. O Ovidijus Galdikas vėl nuo du taškus. 16 iš 25. Taigi tokia statistika. Rezultatyviausia. Puikus perdavimas ir du taškai su pražanga. Ir tai baudos aikštelė norėtų žaisti 2 prieš 2. O čia labai graži ataka ir gražus perdavimas ir 2 taškai su pražanga. Štai visiškai laisvas buvo Gytis. Krepšinė meta Galdikas. Ir puikiai Davis Kričkauskis. Rytis Pipiras. Sabeckis iš toli ir 3 taškai dabar. Sudėtingas Donato Sabeckio metimas. Sabeckis pelnė 5 taškus, o čia šiandien neturėjo galimybės patausuoti savo lyderių. Metimas iš toliu, 3 taškai. Taigi 81-67, toks galutinis rezultatas.